Sveiki gyvi, LKL TV eteryje rubrika pavadinimu ant lentutės, kurioje giliau pažvelgiame į tai, kaip žaidžia komandos ir į jų taktiką. Tai darome kartu su kolega Mindaugu Braziu. Mindaugai, sveiki gyvi. Sveiki. Šiandien Pasvalio pieno žvaigždės, kiek žinau. Taip, Pasvalio pieno žvaigždės, kur galbūt komanda, kur tikėjausi truputėlį geresnio starto. Žaidimas toks pas jos yra banguotas. Yra gal tikrai buvo rungtynių, kur kokios 4 minutės buvo ar 5, kur tikrai labai gerai kaip šiandien demonstruoja, bet tai pastoviai to nedaro ir galbūt kalta nauja sudėtis, gal dar neįsivažiavo, bet kažkokio dar solidaus žaidimo kaip ir pasigendu iš jos. Bet žinau užtat, kad Gediminas Petrauskas turi savo vizitinę kortelę ir derinį, kurį pakrikštijote jo vardu, ar ne? Čia kaip aš pradėjau irgi ten krepšinio karjerą, taip Gediminas Petrauskas irgi ten panašių metų kažkuris ir teko jį pastoviai stebėti. Tai visus sezonus yra vienas derinys, kurį jisai pastoviai žaidžia ir greičiausiai jau net ir vadina taip pat, dabar gal net tiek nesigilinu į pavadinimus, bet... Tai šiemet nėra, kad tai būtų labai ten daug taškų pelnų, bet paprasčiausiai aš noriu jį parodyti dėl to, kad tai yra, nu, kaip ir minėjai, vos ne vizitinė kortelė trenerio. Tai pasižiūri. Tai čia elementari situacija pradžioje, iš tikrųjų, ketvirtas išleidžia dažniausiai, čia būna metikas, bet jie daugiau tikslas nemesti, išeina, prisiema kamuolį, žaidžia iš rankų, vadinama hendofą. Anksčiau būdavo, kad po šitos užtvaros jie... Labai ieškodavo šito perdavimo, net kartais būdavo, kad išvalydavo visą erdvę palikdavo, bet dabar vis tiek akcentas yra. Pas Petrauską kiek būna sezonų, jis mėgsta turėti gynėjus individualiai stiprius, kurie gali patys atakuoti, iš toli veržtis, galbūt gali kažkiek tai sustatyti kitiem. Ir va šitas žaidimas pick and roll, 1-5, pas jį grinai paremtas tokių individualių meistriškumų ir čia jisai bando pelnyti taškus, ieško gynybos klaidų. O kaip matė, tai jo per apačią su geru metiku, metimas neįkrito. Bet buvo galimybė ir perdavimo ten ties 45 laipsnių kampu, ar ne? Tai du variantai. Matot, jau čia žaidėjas sprendžia pats, bet aš sakyčiau, kad geras metikas, jeigu su tavim rizikuoja, tai manau, kad tai nebuvo blogas metimas. Ok, žiūrim toliau. Matom, Mirkaučius dabar čia tokia situacija gavosi, lyg ir per anksti pradėjo, pamatė, kad nėra prasmės ten duot perdavimą, hendofą žaidė paprasčiausiai to ir nedarė, visi išsilakstė ir vėl finaliai yra žaidžiamas 1-5 pick and rollas. Matom dabar gynybą, Rytas Dovis paprasčiausiai sugalvojo, jis nori neleisti į užtvarą, bet panašu, kad penktas buvo tam nepasiruošęs ir finale gaunasi, kad individualių meistriškumų pamatė ir laisvas metimas. Ir labai geras metikas. Labai geras metikas, taip, Petrausko žaidėjai. Žiūrint dabar vėl, jo ten pradžio galbūt to nebūdavo, bet toliau, tu darai derinius, dažniausiai gynybą prisitaiko, tai kažkokių naujų opcijų visi siveda, tai čia va buvo, jau ta šita opcija jau naudoja keli metai. Čia yra vėl tas pats išėjimas. Ir mes prašokom. Išėjimas, perdimas, čia vėl kažkas. Tik tai žiūrėk, dabar jau ne akcentas, ne pick and rollas, o jie, kadangi yra geras metikas, jie jau ieško truputėlį iš čia. Ir jeigu nėra perdavimo, iš karto matot, yra užtvara atgal. Ir va šito vietoj dažniausiai jiegi bandydavo atakuoti krepšį. Čia matot, meningai išėjo, kaip ne metimui, bet prašiausiai prasiveržė ir galėjo būti taškai. Geras pick and roll žaidėjas, kuris išeina pro ketvirtą priimtų, kad tik priimtų kamuolį. Ir žaidžia paprasčiausiai 2-2 viršui. Ir penktas dažniausiai leidžiasi, tik jau vėl kur ketvirtas gali vieną pusę. Čia jau skirtingi treneriai skirtingai modeliuoja šitą situaciją. Bet esmė yra, čia galbūt nėra, kad jie iš to labai norėjo kažką, bet čia vietokia jau daugiau klasikinė situacija. Bet taškai išėjo vis tiek iš to. Jo, tai paprasčiausiai ten gal pamatė, kad gynybos yra klaida ir jie puikiai tą nuskaitė. Ką Petrauskas nori, tai jisai iš ziperio dažniausiai pačio nelabai ir atakuoja. Jisai dar nori turėti vėl, kadangi čia įžaidėjas, jisai perdavė kamuolį, jisai išbėga. Čia ir paprasčiausiai jis čia žaista pick and roll. Vėl mato tą patį situaciją, atsidaro per ketvirtą. Ir šitas pick and roll yra toks, iš jo jie nenori atakuoti. Jie žaidžia jį tam, kad su geru... Geriausių turbūt žaidėjų pick and roll, jie sužaistų į hand-offą ir tada jau čia. Va čia yra esmė. Ir vėlgi čia greip mato, greičiausiai jisai dešinė rankis, bet turbūt geresnį turi metimą po kairės, galbūt jaučiasi geriau gal po kairės driplingo, matai, jam žaidžia ant kairės rankos. Kitiems žaidėjams žaidžia į kitą pusę. Ir vėlgi, kad čia individualiom pastangom yra atakuojama. Vėlgi. Išeinama, žaidžiamas pick and roll, tam.
Vėl prieš tai, matot, jau buvo metimas, tai žaiginyba jau truputėlį ėjo aukščiau. Tai gavos iš karto perdavimas po krepšiu. Aš jau pakalbėsim ir apie Pasvalį, bet jau tokia tendencija apie daug komandų, kad nukreip dėmesį. Jie įveta kamuolį ant žemojo ūso, žaidėjas lyg atrodo bandys centruoti, bet tai yra paslėpta tam, kad sutrauktų dėmesį kitų, o veiksmas kažkur kitur vyksta. Taip kad jeigu eitume prie taktikos, čia yra tokia, čia dažniausiai jie turi antrą arba trečią, bet čia yra geras metikas. Ir čia yra ketvirtas išleidžia tam, kad priimtų kamuolį. Ir va įveda į centruoti, bet visą laiką, kai žiūri šitoje vietoje Šikšnius prieš Makalovą, nemanau, kad yra didelė persvara, tai jau čia pagal tai galima būtų spręsti, kad čia greičiausiai bus tik tam, kad nukreiptų dėmesį. Nes esmė tai yra užtvara metikui, bet vėlgi... Taip, čia net gestą rodo aukšta ūgis. Bet čia vėlgi sudėtinga atakuoti pagal įsidėstymą atsaką, kad greičiausiai jie net ir nenori, bet akcentas yra dar viena užtvara. Ir va, po šitos antros, matos, Gerdzevičius tikrai užstrigo užtvarą ir geras metimas. Ir tai nėra situacija, kuris daug žaistų, kol kartą, du, bet tas va, žaidimas rungtynių, prieš per rungtynės jam, sakyčiau, žaidėjai išmoko tą situaciją ir jie, jeigu dabar tos rungtynės su Šiauliais, kurie laimėjo, rezultatas yra minus 2 taškai ir paskutinė ataka. A čia to lemiama ataka? Taip, ir gavosi viskas vėl iš to paties. Tik tais kitaip truputėlį atsidarė, jie ketvirtam numeriu pastatė užtvarai. Bet vėl Lekūnas nėra tas žaidėjas, kuris daug žaistų paus, tai čia jau matot, jis net nenori, jo galva pasukta. Ir vėlgi buvo užtvara, kur greičiausiai jie nenorėjo atakuoti. Ir vėlgi yra iš karto užtvara atgal. Pagal laiką čia viskas gavosi idealiai, kaip ir Šiauliai neblogai susikeitė, bet jau čia vėlgi individualiom pastangom, matosi, mažas žmogus aplošė. O čia dar reikėjo pamfeiko. Ir kaip matot, kaip vis tiek tas žaidimas rungtynėse, tos situacijos privedė prie to, kad gale rungtynių jam nebuvo labai sunku šitą išpildyti. Ir įprotis. Įprotis ir gavosi, kad finale laimėtos rungtynės. Tai būtų tiek, tu būtų apie Pasvalį šį kartą. Ačiū Mindaugai labai, sekite įvykius ir toliau LKL TV kanale. Mes ant lentutės serviruosime kiekvieną BetSafe LKL komandą.